Lietuvos konstitucinis teismas pripažino antikonstitucinę įstatymo nuostatą, kad dabar teistumą turintys asmenys negali įsigyti ginklo. Šią įstatymo nuostatą siūloma keisti, kadangi išnykus teistumui asmuo ir toliau neapibrėžta laikotarpį nelaikomas nepriekaištingos reputacijos asmeniu, todėl negali įsigyti ir turėti šaunamojo ginklo arba šaudmenų. Problema yra tame tiesiog, kad tos įstatymo nuostatos, kurias pripažino konstitucinis teismas antikonstitucinėmis, jos tiesiog buvo per plačios. Aš turiu meni, kad apskritai visiems tam tikrus nusikaltimus, už kurios bausmė viršė 3 metus, visiems tiems asmenims buvo atimta teisė iki gyvos galvos neturėti ginklo šaudmenų. Labai priklauso nuo to, kas turi tą ginklą. Nežinau, nekalbant apie tai, kad žmogus psichinė sveikata, taigi negalim duoti ginklo natūraliai žmogui linkusiam nusikalstamą veiką. Tačiau suprantama, nusikalstama veika nėra identiška kiekvienu atveju ir vienai per kitaip nesukelia tam tikro pavojus, grėsmės visuomeniai, aplinkiniams teistumas už kitus nusikaltimus, sakykime, pavyzdžiui, už autoįvykį, dar ką nors. Tai tas teistas asmuo jis nėra šiuo atveju pavojingas visuomenė ginklo turėjimo prasme. Teismas taip pat siūlo nustatyti sąrašą nusikalstamų veikų, kurias padariusiems asmenims niekada nebūtų išduotas ginklas. Į konstitucinį teismą kreiptasi sulaukus skundų, jog policijos komisariatai atsisako išduoti leidimus ginklams.